Matyt, vėl mes turėtume taip labai dėmiai pasižiūrėti, kas tas miesto reiškinys yra. Matyt, miesto reiškinys yra tai, ko iki tol nebuvo. Greičiausia, kad, nu, imkim bankomatą, ar ne, kuris atsirado ne per seniausiai miesto gatvėse. Na ir pabūkime antropologai, sustokim prie bankomatų ir pasižiūrėkime, kaip žmonės artėja, kaip įsitraukia savo piniginės korteles, kokie yra jų nauja judesių choreografija, kurios iki tol nebuvo. Kaip jie stovi eilėje, kaip žmonės vienas nuo kito atsitraukia, ar jie žiūri vienas į kitą, ar nusuka galvą demonstratyviai į šoną. Kaip elgiasi vyras ir žmona prie bankomato, ar žiūri į kortelę ir į sąskaitą. Kaip elgiasi vaikai, arba draugai, arba meilužiai.